Sveiki, čia Tikriniai įrodymai, rašo Aidas Puklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Kaip jau esu kažkada sakęs, kad kartą per metų laiką, koks jis bebūtų, pavasaris, vasara, žiema, ruduo, bandau vietoj to, kad kviečiuosi pašnekovą, pasikalbėti pats su savimi. Taip dažniausiai vyksta ne tik dėl to, kad dabar atėjo pavasaris ir tarsi laikas tokiam eksperimentui eilinį kartą, bet ir dėl to, kad kartais būna kelios temos, kurias norisi apžvelgti. Ir tiesiog sudėtinga kiekvienai temai tarsi nesikviesi po atskiro pašnekovą, dėl to kartais tenka šnekėtis pačiu su savimi. Ir pradėsime nuo to, kad dažnai esu girdėjęs frazę iš daugelio žmonių, kurie kartais reaguodami į didelį naujienų antplūdį arba tai, kad jos keičiasi pernelyg greitai ir kad net nespėja į jas reaguoti, atsakant tai žodžiu, pasaulyje sustok, aš noriu išlipti, kad viskas per greitai. Ir tiesiog pagalvojau, kas būtų, jeigu pasaulis, o šiuo atveju mūsų planeta, imtų ir sustotų. Jo, pasirodo, mokslininkai tai yra paskaičiavę, jie taip yra pasakę, kad mūsų planeta sukasi aplink savo ašį, greičiu, kuris priklauso nuo to, kur jūs esate. Jeigu tai būtų pusiaujas, tai yra 1674 km per valandą arba 465 metrai per sekundę. Greitis atrodo be galo didelis. Lietuvoje, kadangi mes kylame truputį nuo pusiaujo, net nuo truputį, o smarkiai kylame link ašigalio, šitas greitis yra mažesnis, tai yra 963 km per valandą, bet vis dėlto labai didelis ir ašigaliuose faktiškai nieko, jūs nejaustumėt nieko. Taigi, kas atsitiktų, jeigu žemės taiga sustotų? Egzistuoja toks dalykas inercija. Ir jei sustojos, mes ir toliau skrietom. Tai reiškia, kad mes pakiltumėme į orą tokiu pačiu vat, greičiu. Jeigu Lietuvoje 963 km per valandą, tai yra maždaug lėktuvo kreisirinis greitis. Ir aišku, tėkštumėmės po to taip, kad kaulelį tikrai nebesurinktumėm. Ir aišku, dar ir kitų dalykų, kurie susiję su planetos akimus, kurie jei nustojus suktis, pasidaryti visai kitokie. Diena ir naktis keistųsi tik kartą per metus. Tai yra pusę metų vienoje planetos pusėje būtų naktis, kitoje diena ir vėl pasikeistų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad saulė nuolatos šviečiant į vieną pusę, joje, o ypač ties pusiaujo, kur yra viskas būtų išdeginta ir gyvybė būtų sunkiai įmanoma. O ten, kur naktis, savo ruoštų, aišku, kaip gali kažkas aukti, klestėti, žaliuoti irgi be tos pačios saulės, žodžiu, irgi tokia pasidarytų nelabai taip, kad kai jūs juokaujate, kad pasaulis sustok, aš noriu išlipti, visuomet tikėkime, kad vartojate šitą žodį perkina prasme, bet niekuomet nenorite, niekuomet nepagydaujate, kad iš tikrųjų planeta sustotų. Bet pradėjau apie tai pasakoti dėl to, kad buvo tarsi momentas, kurį mes jau visi, kodėl gal ir spėjome užmiršti, ir kai tarsi viskas ir sustojo. Ir jis buvo prieš 4 metus, kai buvo įvestas karantinas. Jeigu jūs nepamenate, o jeigu tai aš galiu priminti, kad tai buvo kovo 15 dieną, buvo paskelbtas karantinas iki birželio 16 dienos, ir tada mes visi pajutome, kad tarsi pasaulis sustojo. Mes, ko gero, dar iki dabar svarstome šito karantino pasekmes ir ne visas spėjome nei suvirškinti, nei sąmonyti. Kai kurias matėme akivaizdžiau, tai yra didžiulė infliacija, kuri buvo pasidariusi dėl to, kad tiesiog į planetą buvo iš viršaus įpurkšta be galo daug pinigų, o kaip žinoma, kad pinigai, kurių vertė nėra padengta prekiamis ir produktais, jie visuomet pernelyg greitai nuvertė, kadangi tiesiog pernelyg jų didelis kiekis ima vaikytis tą patį prekių ir produktų ir paslaugų skaičių. Ta vienai įsisąmonėme. Suprasti, kiek vaikams jų socializacija ir jų mokymosi rezultatams atsiliepia tie priverstinis uždarimas namuose ir mokymasis nuotoliniu būdu, mes kodėl yra dar nesupratome, kiek tai atsiliepia mūsų nervingumui ir zlumui irgi dar ko gero nėra nei studijų padaryti normalių, nei nieko. Ir taip įvyko todėl, kad tai buvo kodėl yra pirmoji tokia globalinė pandemija apie mūsų visą pasaulį. Kai mes šnekame apie kitas, kurios yra nutikusios mūsų žmonijos istorijoje, ar tai būtų Justiniano maras, ar tai būtų ta pati juodoji mirtis, kuri užklupa viduramžiais Europą, jos pareikalavo daug daugiau aukų. Europoje žuvo iki trečdalio, mirė nuo maro iki trečdalio žmonių, tačiau tai buvo lokalizuotas efektas. Lygiai taip pat, kai žiūrėtume tuos dalykus, kurie ištiko Lotynų Amerikoje gyvenančias indėnų gentis, kai ten atsikraustė baltieji kolonistai ir atsivežė su savimis ligas, kuriems indėnai neturėjo jokio atsparumo, tai irgi buvo lokalizuotas fenomenas. Na, nebent galėčiau lyginti tai ispaniškai gripą, kuris praužė per visą mūsų planetą 1918 metais, tačiau kadangi ką tik buvo pasibaigęs pirmasis pasaulinis karas
Ir jo metu žuvo tiek žmonių, kad nelabai kažkas ir pastebėjo tą 100 milijonų, kurie žuvo nuo ispaniškojo gripo. Na, juk net ne gal šaržuoju, gal triškino sakydamas, kad niekas nepastebėjo, tačiau karo fone šita pandemija tikrai buvo mažiau pastebėta, negu ji buvo pastebėta mūsų laikais, kai vyko taikos. Tai galėtume apsvarstyti, kaip mes būtume ją reagavę, jeigu ji būtų prasidėjusi šito jau vykstančio Ukrainos karo fone, ar mes būtume taip pat galvoje reagavę, ar būtume ją nustumę į antrąjį planą, ar būtume kitaip kažką vertinę. Apie tai labai sunku pasakyti, nes be galo nedėkingas dalykas yra svarstyti, kas būtų, jeigu būtų. Jeigu jūs nesažiūrėję, aš labai rekomenduočiau susirasti ir pasižiūrėti, nors tai nėra labai paprasta, kadangi įprastose transliavimo platformose nei Netflix'e, nei Amazon'e, nei kitur šito serialo nėra, tačiau yra labai neblogas ispaniškas serialas, kuris vadinasi El Ministerio del Tiempo, lietuviškai išvertus laiko ministerija. Trumpai jos atspirties taškas šito serialo yra tai, kad kiekviena šalis turi paslaptį. Ir Ispanijos paslaptis tai yra laiko ministerija. Laiko ministerija, kuri prižiūri, kad praeityje, kas įvyko, niekas nesikeisto. Ten yra laiko mašinos, vietoj to yra laiko duris, ir per kurią iš kiekvieno galima patekti į tam tikrą epochą, nesvarbu, ar tai būtų rekonkistos laikotarpis, ar tai per kitas išvegus, jūs galėtume pamatyti dar romėnų statomą garsųjį akveduką Segovijoje, kuris dar ir dabar išlikęs ir galite pažiūrėti, arba galite net perskelti į Ispanijos literatorių menininkų laikus ir prižiūrėti, kad gingdieve joks piktadarys nesugalvotų pakeisti praeities, kadangi žmonės naujai užverbuoti žmonės į šitą ministeriją klausia, bet jeigu mes galėtume padaryti praeitį geresnę, tai ar neverta to pasistengti? Ir atsakymas yra toks, kad kokie be būtų praeitis, jie reikia palikti tokią, kokią jį buvo, nes jį gali būti ir dar blogesnė. O dar blogesnė, tai savo ruoštų ir atversti iki dar blogesnės dabarties. Dar kartą priminsiu, tai vadinasi ministerijoje dėl tiempo, laiko ministerija, tam, kad pažiūrėtumėte svarstydami klausimą, o kas būtų, jeigu būtų. Bet tie klausimai, kas būtų, jeigu būtų, dažniausiai yra labai paviršutiniški, kadangi visuomet labai sunku įsivaizduoti, kiek daugybė faktorių dalyvauja, bet kokie man pačia paprasčiausiam fenomenė ir paskaičiuoti jų tarpusavio sąveikavimą ir iš to atsiranda čia kitas klausimas, kurios vėlgi sąveikavio su dar kitomis yra be galo sudėtingas dalykas, dėl to svarstykime apie tai ne kas būtų, jeigu būtų buvę, o tiesiog kas įvyko. Dar vienas fenomenas, kurio reikšmė irgi sunku išsiaiškinti iki galo, tai yra vadinamasis antivaksarinis sąjūdis. Savai suprantama, nusiteikimas prieš skiepus egzistavo anksčiau. Daug anksčiau jau buvo atsiradusi versijos, nuomonės, gandai, kad tam tikri skiepai sukelia autizmą, kad dar kiti skiepai tai yra vis labo farmakologinės pramonės išmestas tam, kad galėtų uždirbti daugiau pinigų, tačiau kaip niekad tie gandai nesuvešėjo tada, kai prasidėjo pandemija. Priežastis tam gali būti keturios. Pirmas dalykas tai palietė beveik visus, skirtingai nuo autizmų sergančių vaikų atveju, kur tikrai tai toli gražu ne tai, kad ne kiekvienas buvo sudūręs, o tikrai labai retas žmogus. Antras dalykas tai tempas, kuriuo ir buvo reikalaujama vis tų skiepų, kad galėtum kovoti su pandemija ir kaip jie buvo tyriami, ruošiami, pateikiami mums. Ir trečias dalykas, kodėl yra pats svarbiausias, tai galimybė šitiems žmonėms, kurie iš principo nepasitikė viskuo, kas yra siūloma, rekomenduojama, o kartais ir įsakmiai reikalaujama iš jų iš viršaus. Šitie žmonės turėjo jį galimybę bendrauti tarpusavėje socialiniais tinklais ir būtent juose viešėjo visos šitos sąmokslo teorijos, kurios tikrai niekur nedingo, niekur nepraėjo ir jų pasekmes mes galime matyti labai daug kur. Ir aš visiškai nei smergdamas, nei peikdamas žmonės, kurie laikosi kitokios nuomonės, negu nesustovėjusi vadamoji mainstreaminė nuomonė, tiesiog konstatuoju taip, kad tai yra ir tai, kodėl niekur nedings. Ir čia ateinu prie dar vienos mūsų šiandienos monologo temos, tai yra, ką mums reiškia socialiniai tinklai. Vienas iš įdomesnių dalykų nutikusių pastaruoju metu, tai JAV kongrese vykęs balsavimas dėl garsiosios Kinijos socialinės tinklų platformos TikToko uždraudimo. Priminsiu, kad kol kas šitas dalykas dar nenukeliavo iki senato, po senato jis dar turės keliauti į Baltuosius rūmus ir iš tai statymą pasižiūrėti prezidentas, tačiau atstovų rūmų jie pasakė, kad TikTokas turi 6 mėnesius laiko, per kuriuos privalo arba parduoti savo tai yra bendrovė ByteDance turi parduoti savo TikToko verslą arba jo atsisakyti. Ir čia yra kelios paslėptos ironijos. Viena paslėpta ironija yra tai, kad
Kinijos bendrovė pradėjo labai smarkiai agituoti už žodžio laisvę. Atsižvelgiant tai, kad pačioje Kinijoje ir uždraustas ir YouTube'as, ir tas pats Facebook'as, o ir galų gale prie X buvusio Twitter'io arba kito socialinio tinklo, jūs ten galėsite prisijungti tik tai naudodamas VPN'o. VPN'o apėjimo būdą. Tai yra pirmasis paradoksas. Antras paradoksas, kad Kinijos bendrovė, kuri buvo kaltinama, kad daro bando daryti įtaką ir Amerikos ir politiniam ir socialiniam gyvenimui, ir jis sakė, kad ne, mes nieko nedarome, paragino žmonės, kurie prisijungdavo prie TikTok'o ir juos pasitikdavo užrašas, kad prašom, labai reikalaujame jūsų kreiptis į savo atstovą Amerikos kongrese ir jam pasakyti, kad TikTok'as nebūtų uždraustas. Žodžiu, tie, kurie kaltinami influencinimu ir kurie ginasi, kad nieko mes neinfluencinam, bandė prašyti influencerių, kad jie influencintų. Paradoksas. Dar kitas paradoksas yra tas, kad klausimas, o kas gali nupirkti ir apskritai kiek ta bendrovė verta ir kas tai yra tas TikTok'as. Mes dažniausiai įsivaizduojame, kad yra 140 milijonų naudotojų Jungtinėse Amerikos valstijose, tai yra ta didžiulė masė žmonių, kuriems galima rodyti reklamą ir iš to uždirbti didelis pinigus. Tačiau, jeigu atmestume 140 milijonų naudotojų, tai esmė šito socialinio tinklo, kaip ir bet kokio kito socialinio tinklo, tai yra algoritmas. Algoritmas, kuris nusprendžia, ką mes matysime, ką mums bus siūloma žiūrėti ir ką mes mėgstame ir ko mes norime. Ir jeigu šitas algoritmas bus staiga palaikytas, kad tai yra labai svarbi Kinijai know-how arba jų žinių dalis ir jo negalima parduoti, ir tai yra nacionalinio saugumo objektas, taip išės, kad TikTok'o pardavimas tai bus susilabo 140 milijonų, tačiau be algoritmo nusprendžiačiau, kaip ir ką jiems rodyti. Tai yra be tos didžiosios paslapties, dėl ko šitas socialinės tinklas tapo toks populiarus, taip išpopuliarėjo ir dėl ko jis pradėjo kelti tokią grėsmę. Ir paskutinysis paradoksas tai yra tas, kad visiškai pasikeitė požiūris tų svarbiausių žmonių į TikTok'o uždraudimą. Priminsiu, kažkada buvęs Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas buvo pasirašęs vykdomą įsakymą, kuriuo ir siekė uždrausti TikTok'ą. Tačiau po to jį Kolumbijos apygardos teismas, aš atsiprašau už tautologiją, tačiau būtent taip skamba oficialiai šito teismo pavadinimas, tai yra District Court of District of Columbia. Jis nutarė, kad šitas prezidento įsakas yra kaprizingas, nepagrįstas ir dėl to neturi būti vykdomas. Su įstatymu be abejo bus visai kitaip, kadangi jeigu įstatymas jau buvo priimtas kongrese ir jį pasirašė prezidentas, jį privaloma vykdyti. Nepaisant to, Trumpo nuomonės staiga visiškai pasikeitė ir jis pradėjo sakyti, kad TikTok'o uždrausti nereikia, nebūtina ir gal netgi tai bus žalinga. Vieni mano, kad tai yra dėl to, kad galbūt taip buvęs prezidentas, kuris vėl siekia dalyvauti Amerikos prezidento rinkimuose, bando išsikovoti jaunimo simpatijas, nes jaunimui, o ir ne tik jaunimui, tik to, kas yra tapęs tokia svarbia kasdienybės dalimi, kad be jo sunkiai įsivaizduoja. Dar kiti randa priežasčių tame, kad jis buvo sikęs su milijardieriumi, kuris yra investavęs labai daug pinigų į ByteDance'ą, TikTok'o savininką, ir kad ten buvo pasiektas sandoris, kad atseit aš tavo rinkiminiai kampanijai duosiu pinigų, tu neliesk mano investicijų objektą. Tačiau jokių įrodymų tam aš absoliučiai neturiu ir tiesiog nemanyčiau, kad šita versija yra teisinga. Dar kita versija, tai buvo išsakyta paties Trumpo ir jis pasakė, beje, gana visai logiška mintį, kad jeigu mes išimsime iš scenos TikTok'o, tai dar daugiau galios įgis esantis. Kad ir amerikiečių valdomi socialiniai tinklai, tai yra tas pats Facebook'as, tas pats YouTube'as, tas pats X buvęs Twitter'is. Žodžiu, kuo mažiau konkurencijos, tuo daugiau galios įgyja tie, kurie jau egzistuoja ir dirba šitoje rinkoje. Ir, kaip pasakė pats Trumpas, o kodėl dėl šito draudimo daugiau pinigų turėtų uždirbti Markas Zuckerbergas, kuris buvęs prezidentas, pirminė, nepraleido progos priminti, kuris pašalino mano Facebook'o paskyrą ir kuris pasidengė, kad aš negalėčiau bendrauti ir kalbėtis su rinkėjais. Paradoksas, aišku, yra tame, kad tai, kuo naudojasi TikTok'as, tai yra naudojasi mūsų pomėgiais, mūsų interesais, kuriuos iššifruoja iš to, ką mes žiūrime ir ką mes renkame žiūrėti. Tuo pačiu naudojasi ir visos kitos socialinių tinklų bendrovės. Tik tai vienintelis skirtumas, kad šitie duomenys, kodėl yra, nenukeliauja į Kiniją. Antra vertus, Kinija ta pati arba TikTok'as gali įsigyti tos duomenys iš trečiųjų šalių ir šita situacija, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, tikrai dar nėra sutvarkyta. Prezidentas Bidenas, kuris turi savo TikTok'o paskyrą ir kuriuose bando kartais bendrauti su jaunimu, jis pasakė, kad
nepaisant to, kad jis ją turi, pasakė, kad tvarkoj, jeigu šitas įstatymas bus priimtas, aš tikrai pasirašysiu ir jis bus įgyvendinamas. Žodžiu, žmogus, kuris neturi TikTok akauto, sako, kad TikTok nereiktų uždrausti, žmogus, kuris turi TikTok akauto, sako, kad jį reikia uždrausti. Bet anksčiau ir vėliau, palikę nuo šalyje TikToką, mes tikrai turėsime prieiti prie dalyko, apie kurį aš jau ne kartą šnekėjau ir kurio yra dar daug kartų šnekėjęs vis dėlto, ką daro mūsų gyvenimo socialiniai tinklai ir kiek jie mums yra būtini ir gyvybiški ir kiek mes privalome juos reguliuoti. Jeigu vėl grįžtume prie šito serialo, kurį minėjau, tai yra El Ministerio del Tiempo, aš visiškai įsivaizduoju tokią bandymą nukeliauti į praeitį ir, sakykime, sunaikinti Facebook algoritmą ir žiūrėti, kas iš to bus. Mes nuo to pasidarysime geresni ar blogesni, ar mes tikrai šitie socialiniai tinklai yra tai pasidariusi tokia neatsiejama mūsų gyvenimo dalimi, ar tikrai mes gauname iš jų daugiau naudos negu žalos. Ir į tuos klausimus mes tikrai, kodėl negalime atsakyti. Tačiau jau vien šiandien, pavyzdžiui, turėjau pranešti apie dvi reklamas, tradicinės reklamas, kurios meluoja, kurios visuomet pasinaudoja pastelkė įžymius veidus tam, kad galėtų mus nukreipti į įvairiausias internetinės skemo vietas, kur iš mūsų būtų atimami pinigai. Jau vien tas dalykas, kad kiekvieną dieną turiu pranešti apie tokius dalykus, tai rodo, kad socialiniai tinklai ir jų algoritmai su šito nesustvarko. Ir tada ties klausimas, jeigu nesusvarko patys, ar netėjo laikas juos bandyti tvarkyti iš viršaus. Nėra idealių sprendimų. Aš bandau įsivaizduoti, kaip tai turėtų atrodyti ir matau labai netobulą ateitį, kurioje gali tai būti valdžios įgalioti asmenys, gali tai būti tos pačios bendrovės vykdančios valdžios deleguotus joms uždavinius, kurios bando redaguoti tą turinį, bando prieš paleidžiant jį į eterį peržiūrėti, įvertinti, ar jis atitinka visus reikalavimus. Savę suprantama, keitimasis informacija tokia atveju labai sulėtėtų ir klausimas tebelieka atviras. Tuo mes padarytum daugiau žalos ar daugiau naudos. Atsakymo tikrai nėra, bet manau, kad šitas klausimas nuo bet kurios dienotvarkės niekur nedings. Ir mes turėsime sverti šitos dalykus, turėsime svarstyti juos ir turėsime galvoti apie tai, kaip sutvarkyti šį fenomeną, kuris buvo sugalvotas kažkada tik tam, kad įvertintum savo kursiokų nuotraukas. Jau po to jis šiek tiek patobulintas tam, kad susirastum savo seniai pamirštus kursiokus, o dabar tapo globaliniu forumu, kuriame diskutuojame apie viską. Ir gerai, kad būtų tik tai diskutuojama, bet dažniausiai jame ir plūstamasi, jame įžeidinėjama, jame skleidžiama dezinformacija, melas, šmeištas ir panašus dalykai. Tai pasakytumėte, pasitelkdami tą pačią argumentaciją, kurią pasitelkė ginklų nedraudimo šalininkai, kad ne ginklai žudo žmonės, žmonės žudo žmonės. Lygiai taip pat ir čia, ne socialinis tinklas skleidžia dezinformaciją, o žmonės skleidžia ją. Tačiau mes reguliuojame daugybę dalykų. Mes reguliuojame, kaip kokie turi būti saugumo reikalavimai lėktuvams, kad jie skraidytų. Mes reguliuojame, kaip turi būti sukonstruoti ir funkcionuoti automobiliai, kadangi tai yra padidintos rizikos šaltinis. Lygiai taip pat gal jau atėjo laikas suvokti, kad ir informacinės platformos gali tapti padidintos rizikos šaltinių ir kad joms reikalingas kažkoks reguliavimas. Kaip jau, aš atsakymo tikrai į tai neturiu, tačiau noriu tiesiog dar vieną užduoti, pasidalinti su jumis ir paraginti apie tai pagalvoti. Paprasčiausias būtų, aišku, sprendimas tiesiog drausminti save ir savireguliaciją, kad kam jungtis Facebooką kasdieną arba laikyti jungus keurą parą, jeigu galima tiesiog pasitikrinti svarbiausias žinias ir naujienas pusvalandį vakare arba pusvalandį šitą ir daugiau palikti į ramybėje ir nereaguoti kiekvieną push notificationą ir nebandyti komentuoti visko ir nebandyti visko laikinti, nebandyti nieko šėrti, nes tai nieko jūsų gyvenime nepakeistų. Tačiau, kadangi, kiek matome, tas savireguliacija ir savęs drausminimas tikrai veikia ne visuomet, ateis anksčiau ar vėliau diena, kai mes pradėsime vis garsiau šnekėti apie tai, kad reikia tai reguliuoti iš viršaus. Vėlgi, nežinau, ar tai gerai, ar tai blogai, tačiau tai bus. Ir kad jau parkalbame apie Amerikos prezidento rinkimus, tai šiek tiek dar patestime apie juos, visiškai nieko nekalbėdami apie Rusijos rinkimus, nes apie Rusijos rinkimus du tik tai dalykus norėjau pastebėti. Kai visi svarstė, kiek iš tikrųjų žmonių realiai dalyvavo ir kiek iš jų realiai balsavo už Putiną, kažkur internete, matro telegrame, perskaičiau vieną labai gerą pasakymą, kad tikrai procentą jūs galėjote sužinoti dar pernai, kai buvo Prigožino maištas. Ir kai Prigožinas keliavo į Maskvą ir paaiškėjo, kad realiai už Putiną balsavo viena Rosgvardijos kuopa, kuri ruošėsi ginti sostinę, vienas traktoristas, kuris pastatė traktorius čia autostrados, ir tie 8 pilotai, kurie žuvo skrisdami atakuoti Prigožino kolonas. Visi kiti laukia
niekas nieko nedarė ir niekas nepuolė gelbėti vadinamo legitimaus prezidento. Tai yra, ko gero, tas pats realiausias procentas. Kitas dabar klausimas yra, kai aš paskiau legitimaus prezidento ir tiesiog pats savo netyčia atradau, kad per visą Rusijos istoriją nė karto joks prezidentas nėra buvęs pakeistas rinkėjų. Palaukite paskaityti, bet buvo Jelcino rinkimai. Taip, bet po antrojo turo Jelcinas pats atsistatydino, paliko savo įpėdinį Putiną, o po to, kai jis jau buvo išrinktas, jis nekarto neužleido savo vietos. Niekuomet to nebuvo ir carų laikais. Netgi carų laikais imperatorius Pavlas pirmasis buvo ko gero vienintelis, kuris įgyvendino teisėtą paveldimą. Tačiau ji po to buvo nuknacintas savo sūnaus Aleksandro I, garsioji tabakinės istorija. Na ir po to tiesiog tokio instituto, teisėto valdžios pakeitimo instituto, nėra. Rusijoje šitoje šalyje nebuvo ir ko gero dar nelabai greitai bus. O jis, ko gero, yra vienas iš brangiausių dalykų, bet kurioje demokratija, kadangi duoda žmonėms viltį, kad kažką galima pakeisti ir galima pakeisti balsuojant. Ir tada grįžtame prie tų pačių apie Amerikos rinkimų ir bandymo spėlioti, o ką jie mums gali reikšti. Yra įvairiausių scenarijų, vieni visiškai apokaliptiniai, kad Trumpas kitą dieną pasitraukė iš NATO alijanso, mes liekame vieni Europoje prieš Rusijos galybę, kokia ji bebūtų, tebevykstant karui Ukrainoje, ir kad tada mes turime svarstyti, kaip mes gyvensime visiškai kitaip, negu gyveno Europa po antrojo pasaulinio karo. Aš tik tai vieną dalyką noriu priminti, kad tokių situacijų yra buvę ne viena, ir ne dvi, ir ne trys. Amerikos izolacionizmas yra toks pats senas, kaip ir Amerika. Prisiminkime, kaip susikūrė šita šalis. Šita šalis susikūrė galų gale vienai pusiai laimėjus ginčą, o kas mes esame. Nes buvo dvi šalis, dvi pusės. Viena pusė manė, kad mes esame Didžiosios Britanijos valdiniai, mes esame tokie patys Didžiosios Britanijos žmonės, kaip ir žmonės gyvenantis metropolijoje, tai yra Anglijoje, Škotijoje ir Velse, mes prisikėme ištinybę karaliui ir mes esame lygiai tokie patys. Kiti manėme, kad ne, šitame žemynė turi atsirasti kažkas visiškai naujo. Kažkas visiškai naujo ir tai turi skirtis nuo Europos. Tai turi būti skirtis nuo Europos, nuo jų dinastinių karų, nuo jų sukrėtimo. Mes turime statyti kažką absoliučiai naujo, tam, kad statytume absoliučiai kažką naujo, turime nukirsti bet kurias bambagyslės. Kad ir kaip sunku jas būtų padaryti, nes Amerika, priminsiu, imigrantų kraštas, ir kiekvienas imigrantas atsiveža ne tik tai blogus prisiminimus apie šalį, iš kurios išvažiavo, nes turėjo būti priežastis, dėl kurios jos išvažiavo, bet atsineša ir tą kartais sunkiai įvardimą kultūrinį ryšį, nostalgiją, papročius, tradicijas, kurios vis tiek jis sieja su šita šalimi. Izolacionizmas, kaip jau buvo be galo senas nuo pat tėvų įkūrėjo, pirmasis prezidentas Vašingtonas buvo aiškiai pasakęs, kad Amerika turi nesieti save su tais ilgalaikiais įsipareigojimais su bet kokia kita šalimi. Jau po pilietinio karo prezidentas Ulysses Grantas, buvęs šiaurės kariuomenės generolas, 7-ame dešimtmetyje 19 amžiaus norėjo okupuoti Dominikos Respubliką Ispaniolo saloje. Kongresas tam kategoriškai pasipriešino. Pirmasis prezidentas šiek tiek pralaužė šitą izolacionizmo luobą, tai buvo Teodoras Rooseveltas, kuris pradėjo karą su Ispanija dėl Filipinų, karą su ta pačia Ispanija dėl Kubos, kuris pasiuntė aplink pasaulį didįjį baltąjį laivyną, kaip jis buvo vadinamas, rodomas, kad Amerika dalyvauja pasaulyje ir jame bus. Tačiau šitas Amerikos įsitraukimas į pasaulį nebuvo nei tada, nei vėliau, nei dabar absoliutus ir tikrai ilgiems laikams nulemtas. Prezidentas Woodrow Wilsonas, kuris 16 metų savo antruosius rinkimus į antrąją kadenciją ėjo rinkiminių šūkių, jis apsaugojo jūs nuo karo, po to tiesąkant pasilgė visą kitaip ir traukė Ameriką į pirmąjį pasaulinį karą. Ir netgi to pati po karinė tvarka buvo kuriama dažniausiai jo idėjomis apie tautų apsisprendimą, apie imperijos sužlugimą. Tačiau Versalio sutartis, kuri nustatė taiką Europoje, pačios Amerikos senato nebuvo ratifikuota. Amerikos senatas lygiai taip pat uždraudė Amerikai dalyvauti, ne Amerikai, o Amerikos prezidentui dalyvauti ir tautų sąjungoje. Amerika visą tą laiko liko nuo šalyje. Ir 40-aisiais metais jau artėjant antram pasauliniam karui įsikūrė tokia organizacija, kuri vadinasi labai panašiai kaip dabartinė Trumpo politika, ne Make America Great Again, bet vadinasi America First Committee. America First Committee, kurtas entuziastų iš apačios, o ne iš kažkokio viršaus, vienu metu vienijo 800 tūkstančių žmonių, tarp jų buvo įvairiausi žmonės. Tai buvo darbininkai, tai buvo studentai, tai buvo komunistai, tai buvo antikomunistai, tai buvo profašistiniai simpatikai, tai buvo antisemitai, tai buvo ir žydų tautos žmonės.
Tai buvo ir darbininkai, ir kapitalistai, labai daugybė jų, tačiau jau vienijo kelios idėjos. Pirmoji idėja tai yra ta, kad Amerika turi būti stipri, tačiau jie ir yra pakankamai stipri, dėka savo geografinės padėties. Tai yra, jis saugoma yra dviejų vandenynų ir realiai jos niekas negali užpulti. Taip, jų privalo stiprinti ir savo laivyną, ir savo aviaciją tam, kad būtų pajėgi reaguoti į bet kokią agresiją ir paskirtinimą. Tačiau jie yra dievo ir gamtos saugoma nuo tokio karo. Antras dalykas, Amerika turi per daug savo vidinių problemų, kad galėtų eikvoti savo resursus ilgalaikiams įsipareigojimams ir konfliktams kažkur kitur. Todėl visų pirma, jie turi galvoti apie save ir kaip šitas problemas išspręsti. Ir trečia, taip, Amerikai nenaudinga kitur vykstantis karai, tačiau ir dėl to jie turi siekti taikos artimiausiu metu ir bet kuriomis įmanomomis sąlygomis, netgi tada, kai taika padaroma dėl to, kad silpnesnis pralaimi, o stipresnis laimi. Šitas viso komiteto veikla baigėsi labai greitai, kai Japonija užpuolė Ameriką ir užpuolė Pearl Harbor uoste ir nuskandino svarbiausius Ramio vandenyno laivus. Kitą dieną komitetas pasileido ir pasakė: taip, mes manome, kad iki šiolinė Amerikos politika buvo klaida, kuri atvedė iki šito karo, tačiau dabar jis jau prasidėjo ir mes, kaip priveskite amerikiečiai, turime kovoti kartu, duoti atkirtį, kad šitas karas kuo greičiau baigtųsi. Komitetas pasileido, tačiau jo idėjos niekur nedingo. Ir netgi po antrojo pasaulinio karo, kai įsikūrė NATO, kai amerikiečiai pradėjo steigti bazės vos ne visame pasaulyje ir turėjo daugybę, susaistė save daugybę alijansų ir sutarčių su daugybė pasaulio šalių, labai daug įtakingų politikų sakė, kad mes persitempsime, mes neturime tiek resursų, mes turime labai rinktis, kur kada dalyvauti. Ir mes atėjome iki šių laikų, kai prezidentas Obama buvo išrinktas didžiai dalimi ir dėl to, kad pažadėjo perfokusuoti šalies dėmesį nuo išorės į vidų, spręsti problemą šalies viduje ir baigti vadimuosius nesibaigiančius karus, tarp kurių aš visų pirma, aišku, buvo Afganistanas ir buvo Irakas. Donaldas Trumpas yra tik tai dar radikalesnis ir dar aiškesnis šitos pozicijos tiesėjas. Taigi, kaip jau pasakiau, izolacionizme absoliučiai nieko nėra naujo, jis yra buvęs nuo seno ir ko gero ilgą laiką liks faktoriumi Amerikos politikoje. Blogas jis yra geras, yra įvairiausių priežasčių. Vieni mano, kad tai yra pernelyg naivus savęs suvokimas kaip spindinčios šventovės pastatytos tarp dviejų vandenynų, kuri magnetas traukia kitus žmonės ir lieka jiems pavyzdžiu. Kad jie yra atsiradusi iš puritoniško tikėjimo savo išskirtinumu. Dar kiti mano, kad tai yra šiuolaikinė pasaulyje, kur viskas yra apsijungę, viskas yra nuo kito priklausoma, tai yra neįmanoma ir tu negali atsiriboti ir tu visuomet turėsi dalyvauti ir tu turėsi dalyvauti aktyviai, o ne tik pasyviai reaguodamas tam, kad galėtum teikti savo dienotvarkę pasaulyje ir iš jo reikalauti, tikėtis ar norėti vienos ar kitos reakcijos. Bet, kaip jūs jau galvoti, kad tai yra vieno žmogaus išmislas ir dėl to manyti, kad šitam žmogui pralaimėjus rinkimus arba jo remiai grupuotai neužvaldžius kongreso, šitos idėjos dings, ne, tikrai nedings ir apie tą reikia visuomet galvoti, įsivaizduojant, kokia yra Amerika, ją labai realistiškai matant ir pasirenkant vietas, kuriuose tu turi aktyviausiai dirbti aiškinant, kad kodėl mums jos reikia, ką joms gali duoti ir kiek yra svarbi pasaulyje. Ir jau visiškai artėjant link pabaigos, dar norėjau paminėti tik vieną dalyką, kai aš minėjau apie America First Committee ir jo įsikūrimą artėjant 40-iesiams metams, kiti pasakytų, kad istorija labai panaši ir istorija labai kartojasi. Tai yra, Amerika susiduria su priešu ramiajame vandenyne. Tada tai buvo Japonija, dabar tai yra Kinija. Tuo pačiu metu Amerika turi situaciją Europoje, kurioje vyksta karas. Aišku, negali lyginti karo Ukrainoje su antruoju pasauliniu karu, kadangi antrasis pasaulinis karas tiek žmonių aukų skaičiumi, tiek sukrėtimų, tiek sugriovimų, tiek galgalė teritorijų, kuriuose jis vyko, visiškai yra nepalyginamas. Tačiau žmonės sakytų, kad vis tiek šiek tiek yra panašus dalykai. Ir Amerika, kodėl renkasi, ar ji gali aktyviai dalyvauti abiejose konfliktuose, nes jeigu jie bandys persiplėšti tarp dviejų, jie gali rizikuoti nieko nelaimėti ir dėl to jiems stengsis koncentruoti į vieną, kurį gali laimėti. Bet aš tada bandysiu tiesiog apskritai klausimą, apskritai istorija gali kartotis. Ir vėl grįšiu prie to paties serialo El Ministerio del Tiempo, kuris puikiai rodo, kad istorija kartotis identiškai tikrai negali. Negali dėl to, kad
jose dalyvauja skirtingi žmonės. Taip, tie žmonės ir tada, ir dabar gali turėti panašius įsitikinimus, panašias iliuzijas, vadovautis panašiomis fikcijomis ar atvirkščiai griežtais faktais. Tačiau vis dėlto yra skirtingi žmonės ir dėl to sakyti, kad istorija kartojas, arba kaip Karlas Marksas sakė, kad jį kartojasi du kartus, vieną kartą kaip tragedija, kitą kartą kaip farsas, tai yra tikrai būtų per daug primityvu ir paviršutiniška. Todėl manykime, kad istorija tikrai nesikartoja ir tai, ką mes matysime šiemet, tai nebus kažkokių anksčiau jau įvykių veidrodinis atvaizdas, o tai atvirkščiai bus kažkas naujo. Ir ko gero, jau po dar kelių metų žmonės vėl tuos šiųmetinius įvykius svarstys ir bandys iš jų pasidaryti kažkokias išvadas, galvodami, ar tai pasikartos, ar tai nepasikartos. Nes vienintelis dalykas, ką mes esame dažniausiai pasmerkti kartoti, tai savo klaidas. Nes egzistuoja labai neteisingas išsireiškimas, kad protingi mokosi iš svetimų klaidų, durniai iš savų. Iš tikrųjų, durniai iš jokių klaidų nesimoko, protingi mokosi iš savų klaidų, nes tik tai iš jų ir galima pasimokyti. Ir dabar norint iš ko pasimokyti, knygos rekomendacija. Yra toksai autorius Setas Stevensas Davidovicas. Jo viena knyga yra jau išleista į lietuvių kalbą ir vadinasi Visi myluoja, bet internetas žino tiesą. Jame Setas, kuris yra ir ekonomistas, ir duomenų mokslininkas, ir dirbęs Google, įrodinėja, kaip galima sužinoti, ką mes iš tikrųjų mastome, ko mes iš tikrųjų siekime, vien tiriant mūsų Google paieškas. Labai įdomus pavyzdys yra, kaip jis pabandė šitas paieškas pasitelti, madydamas nustatyti, o kiek yra vis dėlto homoseksualių vyrų Jungtinėse Amerikos valstijose. Nes apklausos rodo vieną, žmonių prisipažinimai kitą, o jis tiesiog ištyrė ir rado, kad beveik visose valstijose, nepriklausom nuo to, kaip ten žiūrima, koks ten yra požiūris į homoseksualumą, maždaug Google paieškose gėjų porno ieško 5-6% vyrų. Tai kodėl toks ir yra realus šitas procentas. Dar kitais dalykais jis žiūrėjo, kaip žmonės, ko žmonės ieškojo prieš JAV prezidento rinkimus, kai buvo pirmą kartą išrinktas Barackas Obama ir dar daugybė priežasčių, kurių žmonės ieško internete ir kurie pasako apie tai, kas mes iš tikrųjų esame. Kadangi, kaip bus iš savo monologiją užsiminiau apie karantiną, tai aš prisiminsiu, kad kai tai prasidėjo COVID-as ir kai tai prasidėjo karantinas, aš irgi pamačiau paieškoti vadinamasis Google Trendsuose ir radau, kad Lietuvoje pirmieji karantino labiausiai susirūpino klaipėdiečiai. Nes ten karantino paieška Google aprinkė Žalgirį, Kauno Žalgirį. O paskutinieji patys atspariausi liko kauniečiai, nes pas juos dar ilgą laiką Žalgiris vis dar aplenkdavo COVID-o paieškas. Bet, kaip jūs jau, ta knyga jau yra išėjusi anksčiau, o dabar naujesnė jo knyga, kuri vadinasi dar neišversta lietuvių kalba, išėjusi prieš porą metų, kuri vadinasi tiesiog jau pusantrų metų, vadinasi Don't Trust Your Guts. Ir ten Setas bando įrodinėti, rendomasis daugybę metadomenų, kurie yra apdoroti, kad mes dažnai vis dėlto turėtume priimdami savo sprendimus, kokie jie bebūtų. Ar renkantis porą, ar einant į pasimatymą, ar renkantis darbą ir darant karjerą, ar pasirenkant specialybę, kurią tu studijuosi, mes turėtume vadovautis ne tik tai tuo, ką sako mums mūsų instinktas, bet ir ką sako didžiuliai duomenys. Tai yra 3 milijonai įspūdžių iš pirmųjų pasimatymų, 6 milijonai įspūdžių iš pirmųjų darbo interviu. Ir būtent iš ten mes turėtume tai rinkti savo gyvenimo pamokas. Šita knyga man nepasirodė tokia įtikinanti kaip jo pirmoji. Ji parašyta tuo pačiu lengvu stiliumi ir labai lengvai skaitoma ir tikrai neapkrauna mūsų galvos per daug skaičių ir per daug lentelių. Tačiau vis dėlto man atrodo, kad mes pamažu randome konsensusą, kad ir mūsų tas vadinamasis instinktas, tai viso labo dar iki galo neapdorota mūsų pasąmonė, kurigi naudojasi tais pačiais duomenimis, tačiau kurie dar nėra suvirškinti ir iš jų nepadarytos galutinės išvados. Kai jau jos atsiranda, tada jos gula į mūsų sąmonę ir mes vadovaujamės jomis kaip tikrais duomenimis, to tapo, kol jie tokiais netampa, mes jos vadiname instinktu. Taip, kad kuo vadovautis, ar ką rodo žmonijos patirtis, ar vadovautis savo asmeninę nuojautą, irgi lieka amžinas klausimas, tačiau galbūt jums liks į jį galbūt atsiras atsakymų į jį daugiau, perskaičiu šitą knygą, priminsiu, kad yra Seto Steveno Davidovico knyga Don't Trust Your Guts. Šitos knygos rekomendacija baigiu šiandienos daiktinius įrodymus. Priminsiu, kad mūsų galima klausytis kiekvieną ketvirtadienį LRT radio eteryje 12.12, o jeigu tuo metu neduokdie nutiktų tas dalykas, kurį aš pradėjau laidos pradžioje minėjau, tai yra sustotų planeta ir jūs išlėktumėte į orą, jeigu esate Lietuvoje, beveik 950 km per valandą greičiu,
Tai duokite jums sėkmingai nusileisti ir tada pasiklausyti šitos laidos epizodą, tada, kai jūs norėsite ir jau galėsite LRT radiotekoje. Ačiū ir iki kito karto.